Misija kone neįmanoma – pasidaryti koronaviruso testą mobilėjame punkte žmogui, kuris nevairuoja ir neturi savo automobilio. Mat pagal reikalavimus jis negali nei atvykti autobusu, nei taksi, nei ateiti pėsčiomis. Sveikatos apsaugos ministerija susizgribo ir įpareigojo tuo pasirūpinti savivaldybės – tiek nuvežimu, tiek parvežimu. Iki šiol sprendimus, kaip spręsti šią problemą, kiekviena priimdavo individualiai. Kaip teigia Panevėžio miesto savivaldybės civilinės saugos specialistai, ministerijos prievolė miestui nėra naujiena. Savivaldybei tai nėra naujiena. Iš tikrųjų, mes ir jau po pirmo karantino dar nebuvom nutraukę, asmenų vežimo į mobilų punktą. Tai mums čia jokia naujiena nėra, tai tiesiog vykdom toliau tos vežimus. Šiuo metu turim vieną transporto priemonę, kol kas su ja įsitenkame. Per dieną maždaug apie 6 asmenis nuvežim. Jeigu didės, mobilaus punkto darbo, laikas ar asmenų kiekiai, tai neabejotinai ir pasitelksim dar vieną transporto priemonę. Vežant žmonės į mobilų į punktą, laikomasi visų saugumo reikalavimų. Transporto priemonė po kiekvieno, asmens vežimo yra dezinfekuojama. Tai mum užtrunka, vieną asmenį nuvežti valandą laiko, iki valandos. Kartais žiūrime, jeigu, kažkur arčiau yra ar ne, žmogus gyvena, tai jeigu vieną asmenį nuvežam, tai, mobili ten dezinfekavimo įmonės brigada, ten vos ne vietoje išdezinfekuoja transporto priemonę ir mes greičiau galim, nebūtinai valandą laiką sugaišti. Kiek panevėžiečių šiemet buvo nuvežta pasitikrinti į mobilųjį punktą, specialistai duomenų neturi. Skaičiuojama, kad mažiausiai žmonių buvo vežama vasarą – apie 4 kasdien. Rudenį skaičius išaugo iki 6. Justo Laurinavičiaus teigimu, prireikus būtų pasirūpinta ir daugiau gyventojų. O tie, kam reikalinga ši paslauga, turėtų skambinti už transportavimą atsakingiams savivaldybėms specialistams telefonais 8673-245-58 ir 864-738. 9